Man tikrai patinka gravel dviračiai, tikrai. Nors ir kainuoja tiek, kiek geras elektrinis MTB, bet jis lengvas, jis greitas. Inžinerijos viršūnė. Bent jau taip sako, kaip brauki kortelė. Tik yra viena problema. Kuo ilgiau jį žiūriu, tuo labiau matau apgavystį. Kairėje 90-ieji Jonas Tomakas, dešinėje 25-ieji mes. Jie atrodo identiškai ir aš nekalbu apie išvaizdą. Aš kalbu apie DNR. Šiandien jums papasakosiu istoriją apie žmogų, kuris išrado gravelį prieš 30 metų. Ir kodėl jis tą idėją palaidojo. Išsiaiškinsim, kodėl industrija tą senieną atkasė, perengė madingais rūbais ir pardavė mums už 3x kainą. Ar mes esam revoliucijos dalis, o gal tiesiog turtingi kvailiai, kurie pamiršo istoriją. Tai, ką išgirsi, tau gali tikrai nepatikti, bet kažkas juk turi pasakyti tiesą, ar ne? Nukeliaukime į 90-uosius. Pamirškime visus Instagramus, pamirškime Stravas. Tai buvo laikai, kai kalnų dviračiai buvo ne sportas, o karas. Ir to karo generolas buvo Jonas Tomakas. Jei nežinote, kas jis, įsivaizduokite Michaelą Jordaną ir roko žvaigždę viename kūne. Ilgi plaukai, aukliai akiniai ir talentas, kuris laužė fizikos dėsnius. Tomakas buvo kitoks, jis gyveno dviejose pasauliuose. Vieną savaitę jis mynė Tour de France lygio lenktynėse Europoje su 7-Eleven komanda, vilkėdamas aptemptą aprangą ir guldydamas posūkius ant asfalto. Kitą savaitę jis skrido į Ameriką, šoko į purvinus šortus ir daužėsi bekelės trasose. Jam reikėjo dviračio, kuris atlaikytų visą šitą spaudimą. Turėjo plento plaučius ir bekelės randus. Ir tada taip gimė Yeti C26. Tai nebuvo šiaip dviratis, tai buvo viskas viename. Rėmas anglies pluošto vamzdžiais, suklijuotas su aliuminiu. Tuo metu tai buvo tikras kosmosas. Ratas legendinis Tioga Tension Disc. Tai nebuvo stipinai, tai buvo kelvaro siūlai įtempti kaip būgnas, kai slėgdavo tas ratas skleidė garsą, panašų į griaustinį. Varžovai girdėdavo artėjantį iš tolo, bet pagrindinis ginklas buvo vairas. Tomakas paėmė plentinį vairą ir uždėjo jį ant kalnų dviračio. Kodėl? Nes jis norėjo tos pačios aerodinamikos pozicijos, kurią turėjo plentė. Durango pasaulio čempionatas, tai buvo viršūnė. Tomakas lėkė nuo kalno, įsivaizduokite trasą, akmenis, šaknis, staigus posūkiai. Visi kiti važiuoja plačiais vairais, bando išlaikyti pusiausvyrą, o Tomakas laikosi už vairo pačios. Jis lėkė ir atrodo kaip gravelistas tarp kalnų dviratininkų. Taip atakavo kiekvieną posūkį, dviratis po jo šoko, purtėsi, slydo. Tai tikrai gražu ir beprotiška. Bet istorija turi pabaigą, kurią daugelis pamiršta. Po 90-ųjų sezono laimėjęs daugybę etapų, tapęs ikona, Tomakas tą vairą nuėmė. Jis grįžo prie tiesaus vairo. Ir kodėl? Nes fizika iš tikrųjų yra negailestinga. Leidžiantis akmenuotų šlaitu, laikytis užriesto vairo, kai tavo svoris krenta į priekį, stabdžių rankenėlės vos yra pasiekiamos, tai, realiai tikras pragaras, plus tirpstančios rankos, kontrolės nebuvimas. Tai tikrai Tomakas suprato, bekeliai reikia valdymo, ne aerodinamikos. Ir taip atsisakė gravelio prieš 30 metų. Nesuprato, kad tai realiai yra akligatvis. Ir štai mes čia, 25 metai, mes išleidžiame 1000 eurų, kad atkartotumėme būtent tą klaidą, kurią Tomakas ištaisė 91-aisiais. Po Tomako eros inžinieriai padarė išvadas ir sukūrė amortizatorius, išrado hidraulinius stabdžius, praplatino vairus, kalnų dviratis tapo įrankiu miškui. Jis viską suvalgo, bet verslas negali čia stovėti vietoj. Kai visi turi tobulą MTB, ką jam parduoti? Teisingai. Parduokim jiem nostalgiją, pavadinkim tai inovacija. Pažiūrėkite į šitą 90-ųjų metų pirmąjį RockShox šakę, eiga 50 mm. Ji buvo silpna, lingavo, bet saugojo riešus. Dabar 24 metai RockShox Rudy Gravel šakė. Kaina apie 800 eurų, eiga 3 mm. Mes pasiekėm tą lygį, kai mokame daugiau už mažiau. Atsisakome 120 eigos, kad gautume kietą rėmą, o tada supratę, kad jis krato smegenis, perkame brangius fleksinius sistemus, vairus, balnakočius, patys kuriam problemas.
Gravelis iš prigimties yra nekomfortiškas. Sorry, tai yra faktas. Todėl dabar industrija mums siūlo 1000 būdų jį pataisyti. Amortizuojantis balnakotis, amortizuojantis vairas, minkštesnis rėmas. Galutiniam rezultate turim dviratį, kuris sveria beveik tiek pat kiek MTB, kainuoja brangiau, bet miške vis tiek atsilieka. Tai tikras pardavimų menas. Jo, nice, marketingas. Bet didžiausia apgavystė slepiasi čia. Kontaktinis taškas. 90-aisiais standartas buvo 2,1 colio padangos. Pana Racer Smoke tai yra apie 53 mm. Šiandien gravelio sweet spotas Cam 5 50 mm. Realiai važiuojam ant to paties pločio. Aišku, taip, gumos mišiniai geresni, tubeless technologija, aš tuo tikrai neneigiu. Dviratis rieda geriau, bet fizinis plotas, kuris kimba į gruntą, tas pats. Kai lėki posūkį ant žvyro veikia tie patys dėsniai kaip ir tomaka. Jei padanga siaura, ji pjauna gruntą, bet neplaukia. Mes tikinome save, kad Cam 5 mm yra pakankamai bekeliai, bet nivelnio. Kiekvienas, kas yra smigęs į smėlį su graveliu, tikrai žino tą jausmą. Dviratis stoja, vairas sukinėjasi ir riesi vietoje. Su MTB 2,4 colių padanga ten net nepajaustum pasipriešinimo. Mes sąmoningai pasirenkam blogesnį pravažumą vardan ko? Greičio asfalte? Galbūt, bet kiek jūsų realiai lenktyniaujat? Ir čia prieinam prie kultūros. Pamirškite languotus marškinius. Tai buvo prieš 10 metų. Ta mada mirė. Dabar gravelis yra naujasis golfas. Kad būtum tikras gravelistas, neužtenka dviračio. Tau reikia ūsų, tau reikia aptemptų bipsų, tau reikia bikepackingo krepšių, net jei važiuoji ir tik iki artimiausios kavinės, nusipirkti bandelės ir išgerti overpriced kavytės. Mes perkam ne tik dviratį, mes perkame statusą. Pažiūrėkite į aprangą. Cargo Bips šortai. Su kišenėmis, protinga, tikrai taip, tiesa. Prisiūni tinklelį, pavadini tai revoliucija. Kaina 200 PM eurų, paprasti plento šortai 100 PM eurų. Tai yra gravelio mokestis, suprantama. Spalvos pasikeitė taip pat. Viskas tapo žemės spalvų, matinė žalia, purvinai ruda. Mes norime atrodyti, lyg būtumėm ką tik grįžę iš ekspedicijos per dykumą. Nors realiai tik išgėrėme kavytės senamiestyje. Mūsų dviračiai apkabinėti krepšiais, rėmų, vairo, balnakočio. Aerodinamika? Pamirškite, svarbiausia yra estetika. Mes kuriame nuotykių ieškotojo įvaizdį. Tai nėra blogai, tikrai ne. Atrodyti gerai yra smagu, bet pripažinkim, mes mokame premium kainą už iliuziją. Mes žaidžiame lenktynininkus lygiai taip pat, kaip dėdė su Harley Davidson žaidžia bikerius. Tai kodėl? Jei technologiškai atgyveni, jei tai brangu, jei Tomakas to atsisakė, kodėl mes vis dar lipam ant šito dviračio kiekvieną savaitgalį? Nes gravelis turi vieną slaptą ginklą. Tai vadinama underbiking. Su moderniu MTB miškas tampa nuobodus, dviratis viską išlygina, su graveliu miškas atgyja. Paprastas takelis tampa trasa, šaknis tampa tramplynu, jautiesi greitas, net jei važiuoji lėtai. Dviratis po tai šoka, jis reikalauja dėmesio, taip turi dirbti. Taip pat geometrija. Čia yra tas skirtumas nuo Tomoko laikų. Modernus gravelis turi žemą centrinę ašį, sėdėjimas tarp ratų. Hidrauliniai stabdžiai, kurie stoja bet kada. Saugumą, kurio 90-aisiais tikrai nebuvo. Tikrai. Tai leidžia pajausti tą 90-ųjų adrenaliną, bet be rizikos užsimušti kiekvienam posūkyje. Gravelis nėra geriausias dviratis niekam. Jis lėtesnis už plento, jis lėtesnis už MTB miške, bet jis yra pats smagiausias kompromisas. Tai koks verdiktas? Ar gravel yra apgavystė? Ir taip, ir ne. Jei tu važinėjai 8% asfalto ir žvyrkeliais, gravelis yra tikrai nuostabus. Jis greitas, jis smagus, jis leidžia nulėkti toliau nei sunkesnis kalnų dviratis. Bet būkime atviri. Pripažinkim, daugelis nusiperka gravelio, o tada važiuoja į mišką, į šaknis, į smėlį, ten, kur su normaliu MTB būtų žymiai smagiau. Jūs kratotės, keikitės, jums tirpsta rankos, bet grįžę namo įkeliat nuotrauką į Instagramą su aprašymu Epic Ride. O dabar noriu išgirsti tave. Ar tu manai, kad gravelis yra evoliucija? O gal tu esi tas, kuris mane aplenkė miške su senu MTB ir juokiasi man į nugarą? Ar mes mokame už inžineriją ar už rapo etiketę? Užkur diskusiją komentaruose, jei esi gravelistas, gink savo garbę. Jei MTB fanas, dabar tavo šansas sužlugdyti. Nepamiršk, aišku, paspausti laiko, subscribe
Ir hebra, iki kitų video. Davai.